Dar niekad atėmė žemę, atėmė kvepavimą. Jaučiau sielos remės. O kaip tas įmanoma? Dar niekad nebuvo tiesiog gera stovėti, gera tylėti, nekvepuoti. Gyventi norėti tik vienoje minutėje. Ištisai tik tavo. Įstrižai, apsivyti, nepaleisti. Dar niekad šitaip netrūko nuginkluojančio žvilgsnio, patalpoj kylančio rūko, noro išgyventi akimirksnį dar kartą iš naujo, šimtus kartų pasrūti, silpna pabūti, dėl to jaustis gerai. Dar niekad, kaip tu, žmogaus nesutikau, niekad šitaip gražiai nepabūti.